Labas. Žinau, kad 21 metai jau įsivažiuoja po truputį, bet aš dar noriu grįžti prie 20 metų. Noriu parodyti savo geriausius kadrus, kokie buvo padaryti per 20 metus. Suskaičiavau, kiek įkėliau video į YouTube'ą, tai yra 97 video. Tai iš tikrųjų nustebau, galvojau bus mažiau, bet visai toksai nemažas skaičius. 97 video per 20 metus. Tai pažadu, kad 21 metais, šiais metais, įkelsiu jų dar daugiau. Tai jeigu nesiekia mano YouTube kanalo, tai tą padaryk, pasiek YouTube kanalą ir tu juos pamatysi. Excited tokiems. Žodžiu, tai va dabar vanduo aplinkui, vanduo čia, pilna baidelė vandens. Kas čia darosi, kas čia darosi? Palanga, maudynės, 21 iššūkio diena. Šūdas krenta dronas. Va, gražuolis guli. Nu ką? Situacija tokia, mes dabar esam krūmose, yra naktis, čia tokie akmenys ir mes laukiam į stovyklavietę. Ką veikia? Ar priegis užstrigo ar ne? Pirkluoja! Vienoje nuotraukoje, vienam kadre, du mano projektai. Busas ir namas ant vandens. Tai šiandien vienas projektas gelbėja kitam, su busu atsivežiau 6 metrų lentų, mano visas ilgis buvo apie 11 metrų, toks važiavo gigantas. Šimtus metus pradėjau su kokiais 3000 prenumeratorių. Dabar yra pas mane beveik 10 000 prenumeratorių. Tai dauguma jūsų, kurie čia stebit, atsiradot per paskutinius metus. Tai prašau pakomentuot, koks labiausiai video galbūt patinka arba per kokį video mane suradai mano YouTube kanalą. Taip pat pakomentuok, kokio tipo video labiausiai patinka. Ar kai kažką kalbu, kai kažką darau, kažką tai... Nežinau, pasakoju, atsimenu ar panašiai. Pakomentuok, nebūtinai tai atsižvelgsiu, kurdamas ateity, bet galbūt, jeigu bus daug kažkokių vieningų nuomonių, tai galbūt kažką tai padarysiu į tą pusę. Stovyklavietę, kaip visą laiką, paliekam be nei vienos šiukšlės, viską tvarkingai sutvarkę. Netgi palikom keletą papildomų malkų, tai galima užskaityti, kad palikom geriau negu radom. Susinešėm daiktus ir vis. Trys, du, vienas. Kitą žiemą jau galbūt išdrįsiu prisijungti. Super. Po truputį, žinai, žingsnis po žingsnį.
O. Kas rytas? Organizuojam naktinį žygį. Visiškai bus naujas maršrutas. Naujos vietos. Dabar ieškom pelkių. Reikia perkišt vamzdį šitą, kuris trauks vandenį iš Neries. Dar noriu pastebėti, kad tai tikrai nėra visi mano geriausiai kadrai, nes pamečiau per šios metus ir GoPro kamerą, ir droną, tai galbūt ten dar buvo daug gerų kadrų, kurių taip ir nebeišvysiu. O gal kada dar ir išvysiu, gal man kas nors atsiūs radęs mano GoPro kažkur tai nuplaukusią nerimi ar droną iš ežerą dugno ištrauks ir slaptai atsiūs man medžiagą ir turėsiu aš ją. Galbūt, jeigu tu matai mano šitą video, tai atsiūsk man medžiagą. Pasilik tą kamerą ar GoPro, kamerą ar droną, bet atsiūsk bent jų medžiagą. Ten mano galbūt geri kadrai likę. Viskas turi savo kainą. Kaip ir dabar paskutinis kelis video, kur dariau, krauju susimokėjau už juos, kaip kad virinau ir man įkrito į batą degantis metalas arba lipant iš ledo susipjausčiau koją. Tai viskas turi savo kainą. Taip ir pamestos kameros, tai irgi yra filmavimo dalis, filmavimo pasiekmė. Dažnai tą darai, drąsiai tą darai, kaip kad aš skrendu žemai virš vandens su dronu arba su GoPro visai drąsiai plaukiu ant vandens slidžių. Tai yra tikimybė visą laiką pamesti daiktą kamerą. Bet pasimokiau ir esu dabar truputį atsargesnis. Gerai? Oi, kaip gerai! Junkitės būtinai čia. Kodėl? Kodėl? Nes atmosfera tokia. Opa, kalėdos. Nidoj. O, kas ten? Blė. Kaip man į ežerą, pala, davai, atitrauk. Mašinės raktai krito. Vat lygioj vietoj. Po geros tokios fizinės veiklos, bėgimo, maudinių, laukia skanus maistas. Fantastiški patiekalai ir plovas daržovių ir sriuba ir tikrai labai nuostabus renginys. Po šalto ežero karšta sriuba. Nu, bet kaip sakant, nieko tokio. Best day ever!
Oi, ne tą apvydosį padarėjau, šitą norėjau padaryti. Išika 29 diena. Sunku buvo sutalpinti video, galėčiau daryti turbūt tokį video 20-30 minučių, nes tų kadrų man kurie patinka, kurie faini, yra labai daug. Kai kuriuos video man užtrunka padaryti savaitę laiko, filmuoju vien savaitę, kažką tai noriu pabaigti iki galo, tai darau vieną dieną, dvi, trys ir kad tas video gimtų, tai užtrunka nemažai laiko. Netgi kai kur video dar nepadariau, video iš 20 metų aš juos padarysiu šiais metais, nes dar aš nepabaigiau vieno ar kito darbo, tai todėl ir nenoriu kelti video. Kaip kad video, pavyzdžiui, šiukšlių rinkimo, kur reikėjo daug kartų ten važiuoti ir tą visą pabaigti reikalą iki galo. Taip ir su kai kuriais dalykais, kurių dar nepabaigiau. Tai viskas bus. Jeigu dar nesiekė mano kanalo, netyčia radai tik šitą video, tai spausiu prenumeruoti ir susitiksim ateity labai greitai.